Vėluoji, na nesvarbu, aš esu Evaldas iš gatvės vaikų, sveikas atvykęs į mano miestą. Šiandien ketinu jums aprodyti, eime. Šiame mieste tiek nėra ką veikti, kad mes pastoviai šlifuojam gatvę. Vis dėlto yra keletas objektų, kuriuos norėčiau jums aprodyti. Iš tiesų mes turim du žinomiausius objektus, abu du ir parodysiu, dėl jų iš proto kraustosi visa šalis. Pats žinomiausias objektas šiame mieste yra ne koks nors muziejus ar apžvalgos bokštas ar pažintinis takas, ne bažnyčia, bet vienintelė mieste kebabinė. Visi čia traukia šniūrais, nes kebabai čia žiauriai pigus. Šis miestas netgi užsitarnavo kebabų sostinės titulą, o kebabai čia vadinami menu. Be to, čia bandžiau įsidarbinti ir aš, pažiūrėkite, kaip man sekėsi jau pagrindinėje gatvės vaikų serijoje. Tu atleistas. Kaip tai atleistas, už ką? Sekantis netoks žinomas objektas yra apžvalgos bokštas. Kol kas jis yra aukščiausias tokio tipo statinys visoje šalyje, kol nieks nepastatė žinoma didesnio. Viso bokšto aukštis 55 metrai. Užlipote, nulipote, po kiek laiko vėl užlipote ir vėl nulipote. Ir vėl neturite ką veikti. Tai tiek. Tai yra viskas, ką norėjau jums parodyti.